gaisrą gesint kažkur šalimais. Va, kaip pas mūsų gaisrus gesint su sraigtasparniais, su lėktuvais. Čia šalia mūsų yra bazė. Didžiulis tas vandens rezervuaras, baseinas specialus ten. Nors šalia jūra, bet jūra neskrenda. Kaip greit jis nusileidžia, kaip greit paima vandenį. Čia nemažas gaisras. Jau kokį 10 sykį skrenda. Lėktuvais gesin irgi, bet tai lėktuvai jūrą mačiau nusileidžia. Paviršiui kažkaip plauk, pasisemta vandenį ir vara. Čia matyt mažesnis biškį gaisras, va tuoj pakils jisai. Čia šalimais visai prie mūsų yra tas rezervuaras, ten labai didelis. Ten buvom nuėję pasivaikščiodami. Turėtų jau kilti. Labai greit jau kyla, labai greit pasėmė. Įdomu taip matyti, kai su sraigtasparniais. Kažkas matyt nemažai dega. Nematau nei dūmų, nieką. Labai greit suskraida čia prie pat kažkur, reiškia, be dūmų nesimata, nieko nesimata. Bet įdomu taip šalia savęs matyti, visai prie pat. Kaži kiek telpa ten to vandens į tą. Ten manyčiau nemažai, kokie 3 tonas tai turėtų tilpti. Nu, nėra labai karšta, 31. Ant saulės daugiau, 35 bus. Pavėsį dabar važiūriu 31. Labai greit pasėmė. Labai. Jūra prie pat ir neskrenda jūra, matai. Gal koks pasipriešinimas, čia taupa tos kilometrus, nu čia visai prie pat. Nu biškai filmuojasi kvailai, nes pritraukė. Čia netoli koks kilometras tiesiai. Va, 31. Jūra va šalia visai.